Estado de Perú. Minha mãe tem que ir Cuba. Que venha do disso, mãe, sim, verdade. Gali drąsiai leisti vaikus į darželį, mes tikrai jais pasirūpinsime. Darželį ir viskas bus gerai. Bus gerai. Viskas bus gerai. Gerbiam Lietuvą. Nors policija dirba labai daug policijos pareigūnų, tačiau be jūsų visuomenės pagalbos pasiekti įspūdingų rezultatų beveik neįmanoma. Sveiki. Manau, gyvenimas Lietuvoje tik gerėja. Visi, kas nori, tikrai gali užsidirbti. Aš tikiu, kad viskas yra Dievo rankose. Viskas bus, bus gerai. Kodėl žmonėms reikia galvoti ne vien apie būtinius dalykus, apie paprastus dalykus, kaip pavalgyti, kaip uždirbti daugiau pinigų? Kaip tu galvotum? Aš tai pirmiausia žmogaus sandara, visas sudėtis. Mes turim ne tik materialų kūną, mūsų cheminį atomų rinkinį, kuris labai svarbus ir jeigu jo nesirūpinam, mums tenka labai daug mediką mokėti. Bet mes turim ir savo subtilų į kūną, kurį galima labai įvairiai pavadinti. Kaip energoinformacinis laukas, kaip kai kuriuose tautuose tai vadinama dvasia, siela, aura, ar kaip tik mes norim. Dar kitaip, mokslininkai irgi turi įvairią kvantinę fiziką savo įvairius pavadinimus. Kitaip sakant, žmogus yra labai sudėtinga, netgi nebūtų galima pasakyti mašina, kūnas jau sudėtinga mašina, bet ją valdo, kontroliuoja ir už viso to stovi jau neregimas laukas, tai yra mūsų subtilus kūnas, jeigu taip paprastai išsireiškus. Tai yra didžioji dalis informacijos, didžioji dalis visos mūsų patirties, atminties ir viso kito ten kaupiasi. Ir tai yra labai svarbi mūsų gyvenimo dalis. Ir kaip mes kasdien rūpinamės savo materialiu kūnu, einam į tualetą, valom dantis, nosį nuprausiam, dar kažką. Dažnai šiuolaikiniai greičio visuomeniai buvo užmiršta tokie dalykai kaip energetika, subtilusis kūnas ir taip toliau. Ir mes jo nebeprižiūrim, nebevalom, nebedirbam su tuo visiškai. O tai pasirodo, bent jau kaip teigia, irgi yra nemaža dalis šiuolaikinių progresyvių psichologų ir medikų pasaulinių, kurie būtent teigia, kad didžioji dalis mūsų problemų ir susirgimų ir yra įtakojami būtent sutrikimų mūsų minčių, vertybių lauke, mūsų subtiliam kūne. Kad jame mes išsibalansuojam, nebeturim pastovaus vertybinio pagrindo ir apskritai nebežinom, dėl ko gyvenam. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, svarbiausia, kasdien nedirbam su to kūnu, jo nevalom, neprižiūrim ir nemylim, net neatsimenam, kad toks yra. O pats darbas valymas, tai yra labai paprasta. Tai pirmiausia, yra mūsų kasdienė ar kažkokia tai meditacija, ar laimės linkėjimas kažkam, ar jeigu tai tikinti žmogus malda nuo širdį, kuri irgi mokslininkai patyrinėjo, nuo širdį malda, bet kurioje konfesijoje puikiai veikia. Stabilizuoja žmogų, harmonizuoja, netgi gerina jo sveikatą, kraujo sudėtį. Jeigu žmogus yra sveiko proto kritikas, tikras geras materialistas, tai čia nieko blogo. Jisai pasidomėjęs truputį giliau gali rasti, kad daugumą šitų dalykų rimti mokslininkai jau tyrinėjo, ar šiuo metu tyrinėja, ir apie tokius dalykus kaip energoinformacinį lauką, subtilų į kūną, jie šneka labai nemažai. Jie šneka labai nemažai, nedaug yra tokių rimtų darbų prirašyta, gavusių apdovanojimus, recenzijų, apginta daktaro laipsnių, kur buvo įrodomi patys įvairiausi įdomus dalykai. Tame tarpe būtent susijęs ir su šita tema, su subtiliuoju kūnu, su tokiais dalykais, kaip pavyzdžiui, Kriliano fotografija, kuri naudojama užfiksuoti apie link kiekvieną gyvą būtybę spinduliuojimus įvairius elektromagnetinius laukus, kurie pasirodo skiriasi. Ir net pagal jų iškraipimus galima šiek tiek numatyti ligas, būsimas problemas. Ar gyvenimas yra
koks jis yra iš tikrųjų? Nu, jis yra realus. Vat, pavyzdžiui, šiandien peršalau ir ką bedaryčiau, laidoj turiu koščiate. Ir dar nedaug dievė užduosit klausimą apie sveiką gyvensenos būdą ar grūdinimąsi, tai tada jau bus iš vis nepatogiai padėti. Nu, toks tas ir gyvenimas. Jis nėra nei paprastas, nei patogus ir jis visada mūsų išbando. Kasdien duoda pamokas, kasdien duoda naujus uždavinius. Ir mes ne visada sugebam tai priimti kaip pamoką arba išbandymą. Dažniausiai žiūrim problemą. Arba vėl nesiseka. Kodėl aš? Nu, kodėl aš? Kodėl aš vėl turiu ten sirgti ir dar kažko? Kodėl ne kiti ir panašiai? Tai tas mūsų egocentrizmas. Visada ieškom kaltų išorėje ir nekeičiam savęs. Nei vidinių charakterio savybių, nei fizinio išorinio kūno. Tai čia va tokia įsisenėjusi problematika. Jinai būdinga ne tik lietuviams, čia visos vakarų kultūros prigimtinė savybė, kad egocentrizmas užkoduotas jau šitoj kultūrai. Tu geras, tu šaunus, tu pasaulio centras, tu viską gali, dar visi privalo tau pinigų duoti. Ir kai taip nėra, nu braš, reikia greit rasti kaltus, ar tai valdžioje, ar aplinkinių tarpė, ir tada bus lengviau, smegenys galės atsipalaiduoti, ant kažko išlieti neigiamą srautą. Ar gali vaikas, jaunuolis, keisti savo mąstyseną, jeigu jo aplinka to neleidžia? Gali, gali. Tiek vaikas, tiek suaugęs. Apskritai, esu matęs žmonių, nuo bet kurio amžiaus pradedančių, kažkokį savęs paieškos kelią, domėjimas aplinkinių pasaulio ar gamta. Daugelis apskritai pradeda nuo gamtos. Domėtis, kaip veikia gyvybė, kaip būtų galima neteršti gamtos, kaip aš galėčiau padėti aplinkai darniai su manim sutarti kažkaip gyventi ir panašiai. Tai, o šiaip amžiaus jokių ribų nėra, oi, kokių tik nesumatę žmonių. Būna ir jau tikrai labai solidus pensinio amžiaus seniorai ateina kažkur į kažkokį jogos klubą ar kažkokį būrelį, ar kažkokią mokyklą, kuri moko kažkokių ar tai sveikatingumo pagrindų, ar ajurvedos, ar ten gyvenimo dėsnių kažkokių, ir pradeda mokyti, studijuoti ir keisti ir gyvenime daryti dalykus, kurių niekada nedarė per artimiausius vat, 60 metų ir neplanavo niekada gyvenime daryti. Ir kaip matai, kaip jie pasikeičia, kaip jie įsikvėpia, akis blizga ir galvoja, wow, nu kad taip visi turėtų bent tokį šansą kažkada kažką tokio pabandyti, kas juos atgaivintų gyvenime pilnai, suteiktų naują gyvenimo skonį, nes viena iš problemų, kuri va labai akivaizdžiai pasimato Lietuvoje, kai grįžti ilgiau pabuvęs kokioj neturtingoj šaly, kur žmonės labai laimingi. Na taip dažnai būna, grįžti ir matai, kad mes turim visko iš tikrųjų labai daug, mes tik pavydim ten vakarų Europoje, amerikiečiam, jie dar biškį daugiau turi, bet iš tikrųjų mes puikiai esam visko aprūpinti, turim ką gerti, mūsų vanduo iš tikrųjų puikus palyginus su daugeliu valstybių, ir oras dar puikus, ir miškų turim, ir žemės, visko mes turim, ir kas tik nori, gali gauti pigų žemės klipelį ir užsiauginti natūralią morką, kas jau yra retenybė vakarų pasaulyje, ir taip toliau. Galbūt galia net yra kažkokia socialinė rūpybos sistema ir pinigų Lietuvoje šiek tiek galima užsidirbti ir visa kita. Mes dažnai nevertinam, kokie esam laimingi apdovanoti ir kiek daug turim, kaip, koks tas gyvenimas yra įdomus, šviesus ir ypatingas. Ir labai norisi va to kažkokio vidinio gyvenimo džiaugsmo, kad žmonės atrastų savį, gautų, nes lietuviai tikrai turi daug. Bet laimingų matosi labai mažai ir nu, iškyla toks labai skaudus klausimas, nu, kodėl taip yra, kodėl žmonės taip kenčia, kodėl jie negali būti laimingi. Ir nu, tikrai matosi, kad ne maisto kiekį ir ne piniguose tą laimę, nes yra žmonių, kuriems to tikrai trūksta, tai ten jau kitas klausimas, bet tokių nėra dauguma. Daugumas tiek yra apsirengę, pavalgę ir gyvena šiltai, bet yra labai nelaimingi, tai tas blogai, viskas blogai. Thank you.
yra išmintis ir kas yra protas. Čia dar galima jo perfrazuoti, kad yra protas ir yra intelektas. O dar žemiau proto yra juslės mūsų, tai yra liežuvis, nosis, akis ir taip toliau. Mes ten norim viską matyti, girdėti, užuosti ir viskas, kad skaniai gražiai būtų. Protas jis toks labai paprastas. Proto funkcija mokslininkai vardina labai paprastai, vienetukų nuliukų principas. Noriu, nenoriu, taip ne, skausmas, malonumas, jis tiesiog skirsto atmeta. Ir protas visada siekia malonumą čia ir dabar ir iš karto. Jį nedomina, kad jeigu aš dabar vat, porą metų pakentėsiu, paskui turėsiu daug kažkokių gerų vaisių, malonumų ar kažko. Čia ne proto funkcija. Protas, jis visko siekia dabar, čia ir iš karto. Ir jis nesupranta atidėjimo arba skezės arba kažkokio tai darbo įdėjimo dėl ateities ir panašiai. Atsiprašau. O vat intelekto funkcija ir yra padaryti protingus sprendimus ilgalaikius. Jisai analizuoja, vertina ir viską mato iš aukščiau. Tai jau yra intelekto funkcija. Bėda, kad šiais laikais intelektas yra labai bukinamas ir išjunginėjimas. Ta labai sėkmingai daro visa mūsų supanti aplinka. Tai pirmiausia mūsų auklėjimo sistema, kuri iš prigimties nėra skatinanti daug kūrybiškumo, saviraiškos ar kažkokio originalumo ir taip toliau jinai išjunginėja intelektą. Tada mūsų šiuolaikiniai filmai visokie, laidos ir panašiai, kurių dauguma, kaip mokslininkai, kaip patirinė Amerikos televizijos laidas ir visa kita padarė išvadą, kad praktiškai jų visų vidurkis yra statistinis 4 metų vaiko sąmonės lygis. Reiškia, nu ten šaudo, gaudo, kažką rodo, nuogo ir panašiai, o nieko ten gilaus, intelektualaus ar dvasingo nėra. Ir natūralu, nenaudojamas raumuo labai stipriai silpsta. Labai stipriai silpsta, tai mūsų intelektas, kai jis nenaudojamas, jisai labai ir jo nebėra. Ką norėtum iš savęs pasakyti? Tu bendrauji su daug žmonių, įvairaus amžiaus. Ką iš savęs norėtum patarti? O, geras klausimas. Tai ką turbūt jau šiandien vat, buvo kalba ir jau palietusi, kad žmonės pabandytų kažkada pasiryštų kažką pabandyti naujo, kažką gyvenime pakeisti, nes dažnai užtenka mažai paimti kažkokį filmą į rankas, knygą, kompaktą, nueiti kažkokią paskaitą ar seminarą, pabandyti kažką naujo gyvenime ir priimti tai atvirai, su atvira širdim, be kritikos. Ir tai dažnai įveda į žmogaus sąmonę, pasąmonę, kažkokius galimus pokyčius ir viskas pas jį pradeda keistis. Nereikia kažkokių grandiozinių, ten super duper dalykų, nereikia kažko labai ypatingo. Reikia tik tais noro ir pasiryžimo kažką padaryti. Daryti iki veiksmo stadijos. Mes dažniausiai labai daug žinom, labai daug skaitom, nieko nedarom. Čia vakarų visuomenės problema. Mes daug skaitom, daug žinom, nieko nedarom. Jeigu imti visumą, kad žmogus būtų laimingas, ką jam reikia daryti? Gal mes vėl kažkur liesimės prie tų pačių dalykų? Kad žmogus būtų laimingas, labai geras klausimas. Na, tai pirmiausia, kad žmogus būtų laimingas, jis turi jaustis kiek įmanoma sveikesnis, žvalesnis. Tai reiškia turėti gyvybinės energijos, gyvenimo džiaugsmo. Daugelis, vat, paskaitų klausytojų ir seminarų dalyvių dažnai parašo laiškus, kuriuose man dėkoja, nors aš čia ne prie ko, kad o, mes paklausėm paskaitą ten apie dienos režimą, kada keltis, kada gultis, ką valgyti, taip toliau, pradėjom daryti, atsirado džiaugsmo energijos, taip toliau, viskas atrodo keičiasi, mes laimingi, ačiū tau labai ir panašiai. Nu, aš aišku ne prie ko, nes aš visada jiems sakau, kad tai ne mano dienos režimas, tai patikrintas daugelio metų ir daktaro Tursunovo nušlifuotas rekomenduotas dienos režimas, kurį jis pats irgi nesugalvojo, nei iš oro išrado, o pasiemi iš senovės ajurvedos mokslo ir dar visai ištyrinėjęs panaudojo šiuolaikinės mokslo žinias pritaikė nūdienai. Tai va, tai pirmiausia viskas prasideda nuo materialaus kūno, nes jeigu jame visiška betvarkė,
jeigu žmogus jame jaučiasi nekomfortabiliai, sunku, ligos spaudžia, nuotaikos nėra ir nėra energijos viso kito, tai jau labai sunku. Sako, yra toks labai geras testas patikrinti, koks jūsų psichikos, sąmonės ir ypač kūno energetikos lygis. Reikia žadintuvą užsistatyti porą valandų anksčiau, tarkim, keletas šeštą ar septintą ar aštuntą, užsistatėt porą valandų anksčiau žadintuvą ir stebėt, kaip jūs atsikelsit tada. Vat, nuskamba žadintuvas penktą rytą. Ir iškart įsijungia protas. Intelektas jis greit neįsijungia rytą, įsijungia protas. Taip, kiek čia valandų, viską. Penkios. Taip, man atrodo ankstoka, kaip penkiom, tamsoka. Reiktų dar 5 minutės numegoti, nežinau, jeigu 5, tai paskui jisai ramiai susitars ir daugiau. Be jokių problemų. Tai va, dažnai protas mus gražiai apžaidžia ir parodo, kad mes neturim daug tos energijos, valios. Ir jeigu mes nuskambėjus ankstyvam žadintuvui, tai reiškia, kad žmogus jau nėra pilnai sveikas, pilnai energingas, jam kažko trūksta, jo pilnoj sudėtį. Gali trūkti įvairių dalykų, dažniausiai trūksta pastovios laikų švarios mitybos, dažniausiai trūksta konkretaus dienos režimo, kelimosi ir eiti miegojimo tuo pačiu laiku, kuris atitiktų gamtos ritmus. Ir dažniausiai trūksta kasdienės kažkokio stabilios proto harmonizavimo ir optimizavimo praktikos. Tai gali būti ar kažkokia giluminė meditacija, ar jeigu žmogus tikintis kažkurioje konfesijoje gali būti malda, jeigu jinai gilino širdį, jinai harmonizuoja irgi smegenų laukus ir juos suderina dienai. Lietuviai visada sakydavo, gera pradžia pusė darbo, arba ką pasiesi, tą ir pjausi. Kaip šauksi, taip atsilieps. Tai vat labai svarbu, kaip žmogus pradeda ankstyvą rytą. Nes tai programuoja jo praktiškai ir smegenų veiklos nuotaiką, ir apskritai visą tokį bendrą didžiąją dalim tonusą visai dienai. Tai labai svarbu, kaip žmogus gebės elgtis dienos metu, kas vis dėlto pas jį vyraus jo psichikoje. Ir mes dažniausiai mokykloje, universitete ar šeimoje nesam to mokomi. Mes galvojam, kad svarbiausia yra materialūs dalykai. Kaip tu gyveni, kaip tu uždirbi, kur tu mokais ir panašiai. O pasirodo, tai ne tiek svarbu, jeigu tu neturi energijos ir gyvenimo džiaugsmo, tai tau nei 5 jachtos, nei 6 lėktuvai nedarys jokios prasmės. Tu vis tiek pasikarsi arba prasigersi ir taip toliau. Nes kai tu supranti, kad tu turi viską, bet neturi laimės, tai žmogų priveda prie pačių įvairiausių dalykų. Dažnai vat, apie žvaigždės galim pasiskaityti, prie ko tai priveda. Ne veltui pusė Holivudo žvaigždžių yra nuolatiniai narkotikų reabilitacijos centrų klientai, labai paklausus. Nes tiesiog tokia situacija, kai žmogus gauna turtų šlovę, bet tiesiog nežino, ką su jais daryti. Jo psichikoje nėra jokio vaizdinio, tik išskyrus vieną vienintelį, mėgautis tuo. Kad tai kažkaip panaudoti tarnystėj visuomeniai, kad tai panaudoti savo šlovės, kleisti kažkokius gerus dalykus, pavyzdžiui, apie sveiką gyvensenos būdą, ar apie laimę, apie dar kažką. Tokių minčių mums nebuvo suteikta. Mūsų visuomeniai kažkaip tokio modelio dar nėra jis paklausus, nėra atsiradęs, tokia idėja nėra plati ir tada žmogus natūraliai nueina tuo materialiu keliu, bando išspausti visą pasimėgavimą, bet kuo tu labiau spaudi, tu matai, kad iš materijos daug neišspausi. Iš materijos gali išspausti tik komforto zoną. Jeigu tu nepavalgęs ir gauni maisto, tu laimingas. Jeigu tu neapsirengęs ir apsirengi, tu laimingas. Bet jeigu tu turi jau vieną striukę ir dar nusiperki 20, laimės praktiškai neprisideda, nes tu ir taip jau turi vieną gerą striukę, o kitos tiesiog stovi kampe. Ir materija praktiškai tada jau laimės nebeprideda papildomas. Jis gali pridėti puikybės išdidumą, kas sukuria greitą psichikos degradaciją savo laiku. Nes puikybė, pasididžiavimas yra savybės charakterio, kurios labiausiai sunaikina visas kitas geras savybės. Čia tokia esminė korta, kortų namelį, ją ištraukus ir parodžius savo puikybės kortą, visas namelis psichikos su laiku gali sugriūti. Ką patartum, kiek laiko skirti sau? Į dieną, į savaitę žmogui, kuris nori keisti save. Jis, sakykime, turi jau viršsvorį, turi nešvarės mintis, jis pats tą supranta. Pirmiausia, reiktų pradėti nuo to, kad labiausiai mums kenkia fanatizmas, dogmatizmas ir
Ir dažniausiai šoko terapija, nes mes nebesam, vakariečiai mes jau dabartinė karta, nebesam asketiški, nebesam tvirti, nebesam tie mūsų protėviai, kurie su kardu galėjo atstovėti šimtus vyrų vienas. Mes nebe tie žmonės. Mes gal didžiuojamės ten medituojami tuos laikus, mes nebe tokie. Mes tokie biški vakarietiški lepšiai jau. Tai reikia taikyti dažniausiai atitinkamą taktiką. Jinai vadinasi ten, pavyzdžiui, 2 minučių taktika. Bet ką pradėti daryti nuo 2 minučių? Va, žmogus perskaitė kažkur internete ar literatūroje, geroj knygoj. Nu, kaip aš vat, savo laiku perskaičiau daktaro Torsunovo knygas, Laimingo gyvenimo dėsniai, jūs lietuvių kalbo išleistos, atsitiktinai pakliuvo į mano rankas, visiškai aš mėgėjęs pirkti knygas, pamačiau, nusipirkau, net nežinau, kas tai yra, apie ką tai, paskui tik sužinau, kad tai geras ajurvedos ir medicinos specialistas, labai gerbiamas pasaulyje. Ir tiesiog atsiverčiu pirmą knygutę, o ten dienos režimas nuo iki, kada keltis, ką valgyti ir skaitau, kad reikia keltis anksti vyrui, palysti po vėsių dušų, sėsti, medituoti, nuteikti protą optimistiškai, nes kaip nusiteiksi dienos pradžioje, taip toliau. Ir visa kita. Ir ten tokia didžiulė programa, ilgiausiai, ten gali 2-3 valandas daryti. Na, kai tu niekada jokios rytinės programos tokios nedarydavai, galvoji, kaip faina, kaip įdomu, nu reikia čia daryti. Bet jei tik pradedi bent pusę jos bandy daryti, tai po 2 dienų supranti, kad nėra laiko per daug, neįdomu, nusibosta. Ir panašiai. Ir tada žmogus greitai meta. Tai yra rekomenduojama psichologų tokia taktika. Pradėti, pavyzdžiui, nuo 2 minučių. Reiškia, tu nori daryti mankštą. Tai kad protui, nes svarbiausia yra susitarti su protu, kad protui nebūtų šoko terapija, tu darai kas rytą 2 minutės, nu, tarkim, savaitę. Tada pasuki kartelę iki 4 minučių. Protas to šuolio didelio nepastebės. Svarbu, kad su laiku tu tai sugebėtum daryti kasdien bent kokį 1 porą mėnesių, nes per 1 porą mėnesių kasdien daromas dalykas, nesvarbu, kad tai 2 minutės, jis tampa įpročiu. Jis įsitvirtina gilesniuose smegenų sluoksniuose ir tada jau žmogui po biškį keliant kartelę, kuo toliau dažniausiai netgi darosi vis lengviau ir lengviau ir lengviau, nes tai jau patapė jo gyvenimo dalim, įpročiu ir jis suvokia, netgi va šiandien bendrau su vienu žmogumi, jis sako, va, jau metai užsiiminėjau meditaciją, iš pradžių buvo sunku, paskui palengvėjo, o dabar jau pačiam norisi daryti. Jau nebereikia jokios prievartos taikyti, nebereikia proto įtikinėti, nu, sėdam čia dabar 5 minutės, palinkėsim laimės kitiem ar pamedituosim, tada ten po dušu nusimaudysim ar tą, ar aną, nu, ten dienos režimėlis kažkoks minimalus pradžiai būna. Ir jį po truputį gali didinti. Nes aš atsimenu, kai prieš metus su trupučiu pradėjau daktaro Torsunovo tą vat, metodiką, aš linkiu visiems laimės, linkėt laimės kitiems. Rytinė reiškia tokia meditacijos forma. Tai pradėjau gal, nu, taip jau stiprokai, nuo 20 minučių. Nu, jis ten buvo kaip ir rekomendavęs vieno iš knygų, galima 20 minučių linkėti. Ir aš linkiu tos 20 minučių ir atsimenu, man labai atsibuodo. O dabar, vat, prabėgus metams, kai medituoji, 20 minučių praslenka visiškai nepastebimai, nes tas procesas tau jau yra savas, priprastas, įprastas, ir jau jis lengvas. Jau tai susiformavo įpročių ir tai jau duoda stiprius rezultatus, nes kai praeina diena be to, iškart jau tu labiau išsiblaiškęs. Nu, kartais būna, vat, taip susiformuoja diena, daug darbų, daug įvykių, tu dar, tarkim, sergi ar kažką, ir vėliau atsikeli ir tau matai, kad visai nebeliko laiko tai meditacijai rytiniai. Tu galvoji, nu, dienos metu kažkada pamedituosiu, bet ankstyvos rytinės meditacijos nieks nepakeis, nes tai ypatingi smegenų dažniai, ypatingi laukai. Aišku, kad ir dienos metu geriau negu nieko. Tai vat labai labai stipriai jaučiasi. Ir atsakymas, rekomendacija yra pradėti viską gyvenimą daryti po truputį, ir su laiku pasirinkti vat žingsnelį, bet jį daryti griežtai, ar kas savaitę, ar kažkiek laiko, ten dadėti po kelias minutės kažko tais prie kažkokios praktikos. Ir tada protas, nes jis svarbiausias mūsų draugas arba priešas, kaip kurioje situacijoje, jisai nepastebės to ir per daug nepanikuos. Jam tai, nu, taps kaip ir įprastas dalykas. Ir jisai nešauks kaip varlė įmesta į verdantį vandenį. Jisai varlį įdedam į šaltą ir po biškį keliam temperatūrą, be problemų ją išvirsim, jinai neiššoks. Bet jei metam į karštą, jinai iškart iššoka iš puodo.
Čia lygiai tas pats protą tik įmetam iš kart ir žiūri, o, tai ką aš dabar kas rytą kelsiu šeštą rytą, lys po šaltų dušų, paskui čia vers mane koncentruotis į kažką ten medituot ar laimės linkėt, ar ten būt gerų žmogų, ar melis, o dieve, va, jau jis kitą rytą kūrė mintį, kaip čia jį nuo tos programos atmuilint, ką čia kokią gerą mintį jam pakišt, kad jis lovai pasiliktų. Ir tikrai randa genialių minčių, paskui pats galvoju, wow, iš kur čia taip gudriai. Nes nu, jis pajunta pavojų, kad čia iškilo pavojus jo gyvenimo įprastam stiliui proto. Va, tai su protu reikia švelniai jis arba, nes kai su juo švelniai jis pripranta, tada jis tampa mūsų draugas, nes jis perima tai, ką mes norim, kad perimtų. Ir va, kaip šiandien man kolega minėjo, jis tada netgi jau pradeda norėtis. Jau pats protas tada, va, ir man kažkada va, buvo atsikeli ir jau kažkur skubi ir protas taip, tai ką, prisėdam biškį, pamedituojam, paskui geriau jausimės, diena geriau praeis, seksis viskas labiau, nu jo, tikrai, ačiū, ačiū, ir sėdi ir darai, ir galvoju, wow, nu, net protas kartais padedavo, ne tik visus kritikuoja, maišo ten ir panašiai. Не работаю, ничего не дают. Только что вот бесплатно полечили после этих порезов. А на бирже уже, наверное, раз пять вставала, а толку мало. Работы не дают. Это хорошо, что мужчина проходил строитель, так меня отправили сразу в больницу. Так бы и кровь излилась. Ну, лечат хорошо. Лежала в Владимирской больнице, лечили очень хорошо. Присматривали. Помогает мне. С голову не дает умереть. Все. Ну, удачи вам, удачи нам.